Ir nieko nelaukdami mes pristatome dar vieną prieš paskutinėje šį vakarą atlikėją, jos numeris 04, Jomantė Šležaitė. Susumavus pirmos ir antros laidos rezultatus, Jomantė Šležaitė tenkinasi paskutinėje 10-ąją vietą. Aš šiaip meluot nelabai moku. Labai daug kas neatlaiko mano žvilgsnį. Ir mano liežuvio taip pat. Galiu žodžiai sutrikdyti tikrai. Kuri Jomantė patinka žiūrovams ir komisijai? Linksma, besijuokinti ir nuolat koketuojanti? Ar ta, kuris scenoje stengiasi būti rimta ir ištasi veikti sudėtingus kūrinius? Kartais atrodo, kad Jomantė jau pasiėmė iš triumfo arkos tai, ko norėjo. Bet ar viską atidavė pati? Spręsti jums. Na, štai Jomantė Šležaitė yra prasitarusi, jog dainuoja nuo 5 metų, todėl noriu iš karto užduoti tau tokį klausimą. Nejaugi nuo 5 metų pradėjai dainuot operą? Ne, aš daugelį metų dainavau pop kultūros stilių ir tik 5 ir 6 metai dabar dainuoju tai, ką dainuoju dabar. Ir kasgi tave privertė mesti taip daugeliui patinkantį pop muzikos žanrą ir ateiti į šį niūrų, uždarą, rafinuotą operos pasaulį? Balso mutacija. Oho, dar norėjau tais paklausti tave, tu kažkaip niekaip neįtikini komisijos, jau antra laida, bet šiandien mes turime naują komisijos narį, gerbimą Eduardą Kanevą, galbūt jis yra tavo šansas. Pažiūrėsim. Laikykitės, ponė Eduardai, laikykitės. Numeris 02, Jomantė Šležaitė. Girdėsite Grizabelos ariją iš Andrew Lloydo Weberio miuziklo Katės. Watch me, it's too easy to
numeris 04, Jomantė Šležaitė. Prašome Jomantę čia, į mūsų raudonąjį kampelį ir dabar komisija turi vėlgi pasakyti, ką mano apie šį pasirodymą. Pradėkime vėlgi, ne nuo vėlgi, o nuo pono Eduardo Konevos, dėl to, kad jūsgi esate tas šansas šį vakarą, Jomantė. Na, koks tas šansas. Jūs mano košę mėgstat? Prašau. Mano košę klausim mėgstat. Mėgstu. Oi, kaip gerai. Vienok taip, kad man atrodo, kad jums šiandieną reikėtų taip porą metų pavalgyti vokalinės mano košės muzikos akademijoje ir aš jūsų užtikrinu, jūsų laukia labai, labai ir labai graži ateitis. Dėkojame jums, ačiū. Zita Gelmickaitė, prašau, įvertinkite. Negalima nieko daryti paskubom ir per greitai. O jūs tarsi norite aplenkti laiką, gal norite sėkmę pagauti žodegos, jūs ją pagausite. Štai šiandien jūs parodėte, kokios gražios jūsų apatinės gaidos buvo žodžiu. Ir iš tikrųjų tai buvo sodru. Aš manau, kad jūs ir sėkmę pagausite žodegos, bet jūs dar gal per anksti taip paknopstom lekit. Ačiū jums, ačiū. Vytautai Juozapaitį, įvertinkite, prašau, šį pasirodymą. Šiandien jūs padarėte tai, ką aš visą laiką ir prašiau jūsų daryti. Įskaitant ir šiokio tokio kuklumo laipsnį, kuris jūs tik puošia. Ir va tas tikrai džiaugsmą teikiantis muzikavimo malonumas, abipusis malonumas. Ne vien, kai jūs viena ten džiaugiate savimi. Bet šį kartą jūs skyrėte savo muzikavimo meną mums. Tai, ką jūs padarėte ir parodėte šiandien, mane tikrai labai maloniai nustebino. Sveikinu jūs. Dėkojame jums, gyti padėgimai, vertinkite jūs. Mes, reiškia, visą laiką visi kaip kokia užsukta plokštelė. Kartuojam tą patį ir tą patį, kad jinai per jauna, kad jinai tar ta. O aš šiandien paklausiau, balsas yra. Kai tos žemos yra, kad dainuoja supranta, kostiumas stilingas. Ir mane tai, Marius siūlė, kad įtikintų gerbiamą Eduardą, o mane tai šiandien, mėla Jomantė, pilna įtikino. Labai ačiū. Ačiū. Jomantė Šležaitė. Jos numeris 04. Šį vakarą jūs stebite trečiojo turo, trečiąją laidą ir tikrai du dalyviai turės palikti triumfo arką. Kad taip nenutiktų su jūsų mylimiausiu atlikėju, jūs turite balsuoti. Jūs balsuojate, o mes stebime, žvelgiame į ekranus.